Šiandien mūsų pamokos tema – pinigų skaičiavimas, ilgio matavimas. Pamokos tikslas ir uždaviniai – mokyti stambinti ir smulkinti piniginius, skaičiavimo vienetus ir ilgio skaičiavimo vienetus. Dabar atsiverskime vadovėlio puslapį ir atlikime užduotį. Paskaičiuosime lietuviškus pinigus. Turime iš viso 800 litų. Vienas banknotas 500 litų, 200 ir 100. Prie jų reikia dar pridėti 50, 20 ir 10 litų. Kiek bus iš viso 800 litų pridėję 80 litų gausime 880 litų. Antroje užduotyje sudėkime skaičiuodami litus. 200 litų plus 100 litų. 100 litų plus 500 litų, 100 litų plus 10 litų ir taip likusios eilutės apskaičiuokite ir užrašykite atsakymus. Išspręskime trečią užduotį tekstinį uždavinį. Tėtis per savaitę uždirbo 400 litų, o mama 100 litų daugiau. Kiek litų per savaitę uždirbo abu tėvai? Uždavinio sąlygoje pasakyta, tėtis uždirbo 400 litų, mama 100 litų daugiau. O klausimas, kiek litų per savaitę uždirbo abu tėvai? Turbūt jau supratai, kad uždavinį reikės spręsti dviem veiksmais. Pirmu veiksmu sužinosime, kiek litų uždirbo mama, o tada jau sužinosime, kiek uždirbo abu tėvai. Ketvirtoje užduotyje įsižiūrėkite į nuotrauką. Tėvai sutaupė 500 litų ir nutarė dukrai ir sūnui nupirkti po vieną piešinyje pavaizduotą daiktą. Kiek litų liktų, jeigu pirktų? Jeigu pirktų dviratį už 200 litų ir riedučius už 100 litų. Jeigu pirktų dviratį už 300 litų ir riedučius už 100 litų. Tu gali sudaryti įvairiausius variantus ir užrašytis jų sprendimą. Spręsdami penktą užduotį, prisiminkime, kad vienas litas yra 100 centų. Tada galėsime labai greitai įrašyti tinkamą atsakymą. 2 litai 200 centų, 3 litai 300 centų, 4 litai, dabar tavo eilė. Įrašyk teisingą atsakymą. Šeštoji užduotis galvosūkis. Linksmukas ir skubukas pakaitomis diagrama vaizdavo reiškinių reikšmes. Kurį reiškinį jie pavaizdavo du kartus, kurį nei vieną. Suskaičiuokite vaikai reiškinių reikšmes ir žinosite, kur linksmukas su skubuku padarė klaidą.
Dar šiandien mums reikės išspręsti pratybų 59 užduotį. Ir įrašyti, kiek vienas metras turi centimetrų, kiek litas turi centų, jums reikės susmulkinti arba sustambinti ilgio matus ir pinigų, tai yra litų ir centų matus. Užrašykite, koks ilgis pažymėtas rodikle. Žiūrėdami į liniuotę, užrašykite, kiek centimetrų rodo rodiklytė čia, čia, čia ir čia.